Sveiki visi, čia Aistis ir su jumis Kovos menų podcastai. Ir šiandien svečiuojasi Kaune, labai stilingai ir labai fainai rengtoje salėje. Tik atėjęs iš karto pamačiau, kad man čia tikrai patinka ir norėčiau čia treniruotis. Ir mane priėmė daugkartinis pasaulio įvairių kovos menų ir daugiausiai Muay Thai dalyvis ir nugalėtojas, tarptautinio lygio treneris ir teisėjas Saulius Šeškevičius. Sveikas, Sauliau. Ačiū tau, kad priėmėjai. Labai fainai čia apsilankyti, iš tikrųjų. Faina salė. visada pasiruošę ir, aišku, reikia padėkoti tiem vaikinam, kurie įrengė šitą salę. Aišku, ten mintis buvo išdėliotos, pagidavimai ir mano, bet labai šauniai pasistengė berniukai ir padarė, manau, šiandienai Kaune geresnės salės, nelabai aš rašiu. Super. Fainai, mes kontaktų salės įdėsime apačioje, dar apie tai pabaigoj viso podcast'o. Tai Sauliau, papasakok man, kiek laiko pats esi kovos menuose? Koviniam sporte kovos menuose būtent. Šiaip aplamai sporte, tai galima skaityti nuo tada, kada pradėjau darželį lankyti, aišku. Kaip net nekeista būtų, bet darželį pradėjau užsiminėti sportiniais šokiais. Okay. Keista būtų. Būtų įdomu tave pamatyti šokantį. Labai, ta prasme, liko tie gebėjimai, niekur jie nepradingo, nes tais laikais būdavo tos irgi kategorijos, būdavo tarptautinė sportinių šokių klasė, tenai A, B, C, D. Tai teko dasigyventi iki, dasikelti iki D klasės tų sportinių šokių kategorijos. Taip, čia aukščiausias skaitas, ne? Jo, paskiau, kadangi mano antropometriniai duomenys nelabai atitiko standartus sportinių šokių, jau pradėjau biškį išaukti, jaunystė, paauglystė, tai automatiškai ir teisėjų vertinimai buvo nelabai adekvatus, nes ten reikia stilingų vaikinų. Tai tada ieškojau savo tokios kaip sporto šakos, kuri galbūt man patiktų. Aišku, labiausiai norėjau žaisti futbolą, kaip ir visi, bet tais laikais buvo. Kiek krepšinį Lietuvoje dažniau negirdžiu? Aš nežinau, aš lankiau porą savaičių krepšinį, nuėjau į futbolą, bet futbolė ten vėl, kai sako, vėl ten treneriai mylimi, nemylimi, ten tu tą daryk tą, aš kadangi be niekino pagalbos pats nuėjau į 12 vidurinę, čia Vilijampolėje dar tokia mokykla, tai sako, pastovėk biškių žvartų arba dar kažką, tai man principai, kai aš turiu savo principus, neleidosi tau ne. Ir užsikabinau mokykloje ant rankinio. Ir 8 metus aš atžaidžiau rankinį ir aišku, gal daug kas tenai neprisimena manęs, tie, kurie dabar lošia rankinį, bet kai kurie mane tikrai atsimins ir kai sako, perdodu linkėjimus visiems rankininkam. Ir po to 8 metų rankinio prasidėjo tie visi įvykiai ir išėjau savanoriu tarnauti ginti Lietuvą. Ir kariuomenėje, ne, kaip pirmas šauktinis, 92, pirmas, kai sako, tas šauktinis. Okay. Ir kariuomenėje pagrinde buvo pasirengimas toksai, kai kovinė savigina, vadinkim, tokie rusų laikais vadindavo rukapaškį. Ir ant tiek užkabino tas kovos menas, kad labai pradėjau siekti ir labai veržiausi atstovauti savo padalinį kariuomenės kovinės savigynos varžybose. Ir mano pirmas išėjimas tenai visiems sukėlė šoką, nes visus ten dalyvavo įvairių kovinių pakraipų, ten taekvondo, ten intinių, ten dziudo meistrai, o aš iš niekur nieko atėjau ir tuk, visus, sako, padėjo vietą ir tapau čempionu. Ir tęsėsi ten toliau tie visi dalykai. Tai vat pradėjau, vadinkim, nuo tos kovinės savyginos lietuviškosios. Mano pirmas treneris buvo Eimutis Gečiauskas. Aišku, norėčiau padėkoti jam labai stipriai. Ir pradėjo tas apetitas aukti labai stipriai. Tai aš pradėjau eiti domėtis ir tom MMA kovom, ir kickboksu, ir klasikiniu boksu.
ir boksę sudalyvavęs su klasikiniam, ir nekartai su, ir tapęs ir kickbokso Lietuvos čempionu, ir prizininku, bet migracija mano buvo po klubus, ir mano kolega, draugas Vygantas Gražys, irgi žymus Tailando bokso kovotojas, prizininkas įvairių turnyrų, pakvietė į treniruotis į sporto klubą Titanas, kur kaip tik ir būtent treneris Marius Misūnas, Titano klubo prezidentas, 90-ais metais, bėjau pamiluoti apie spalio mėnesį, jisai, būtent jisai čia yra pradininkas šito Muay Thai, ne tailandietiško bokso Lietuvoje atsiradimo. Jo, atsiradimo. Tai praktiškai pradėjau treniruotis Titano sporto klube, atstovavau Titano sporto klubą ir dalyvau tikrai gan nemažai tų varžybų ir nugalėtų, ir netgi pirmieji mes pionieriai, kurie išvykome į Japoniją. Japonijoje vyko tokia Saikendo federacijos turnyrai, jau ten aišku profesionalų, kur susirinkdavo aplamai tiek kickbokso prizininkai pasaulio įvairių federacijų, ir tenai vykdavo turnyrai kiekvienam mieste, ir ten vykdavo, kaip sakau, tokia natūrali selekcija, atranka tarp toj pačioj Japonijai. Tai ten tokia kaip profesionalaus kovotojo pradžia buvo. O šiaip, sakau, teko dalyvauti labai daug tose vadinamose istorinėse, realiose kovose, kaip čia buvo realios kovos. Tokia Kaune buvo tas pramogų klubas kolegos, ten labai daug kovojo, bet jau kovojau, kaip atstovavau, kaip Muay Thai, Tailando boks atstovas. Ir dėl ko, pavyzdžiui, Muay Thai, o ne kickboksas ar dar kažkas. Vat ir norėjau klausimą, kodėl, vat, ir kur tai, yra skirtumas, tai, vat, kad žiūrovai atskirtų tos du kovos sportus. Tai, nu, aš nelabai ten daug gilinosi tom istorijom, ne, bet aš vis dėlto, imkim, pripažįstu tas filosofinės sporto, dvikovinės sporto šakas, taip, kurias turi savo kažkokią pradžią, kažkokią istoriją, ne, graikai romėnai, olimpinės žaidynės, tas anglų džentelmenų boksingas, vadinkim, dar kiti, imkim, karate, ten galbūt iš Japonijos, ten kilę, nu, sakau, čia yra, dėl ko man labai artima, dėl to, kad tai yra karių kovos menas. Karių kovos. Tai yra buvo, ten kariavo Birma su Siamo tom karalystėm, nu, Siamo dabartinis Tailandas, ir ten tokios daug istorinių šaltinių vis kitaip paprašo, ir ta pati pradžia, neaišku, nuo kelinto amžiaus, ten vieni rašo 1560 metais rašytiniai šaltiniai, kiti ten 17, kiti 18, nu, nėra realiai tiksliai tų išlikusių, gal, nes ten buvo karas, ten sudegino vienas kitą ten. Bet to, kaip, ką ta pradžia imti? Jo, ta pradžia buvo tokia, kad tokia, kaip legenda sako, kad Birma sulaikė ten vieną iš Siamo ten karalystės karių. Nepomėluosi, ten Mont Katombas, ten tikrai mintinai sakau, nežinau, bet va, ta legenda, tokia tradicija. Ir atrinko birmiečiai 10 geriausių savo kovotojų. Ir sako, vat, kovok, jeigu tu laimėsi prieš juos visus, tai vadinasi, mes tau duodam laisvę. Paleidžiam, ne, viskas. Nu, ir jisai, vienu žodžiu, juos tenai prieš juos laimėjo, ir dėl to, tas vadinkim Muay, tai vadinasi boksas, tai Tailando, tai Muay Thai, bet iš tikrųjų tai viskas prasidėjo nuo daug tų pakraipų buvo. Muay Boranas. Ne, tai yra kaip ir afiniuojami tenai virvėmis, ir ten galima buvo leidžiama tam Muay Borane smugiuoti ir galvą, atlikti metimus, nu viskas. Nu, tai yra buvo kaip karių kovos metas. Arba jie ten kovodavo, ten yra kitos pakraipos, kur su kardais, vėl su tam tikrais dalykais. Tai yra tam tikra istorija, filosofija, iš kur vat kylo. Ir aš, kadangi labai, nu, tas, imkim, kaip karys kovotojas, man čia labai artima ir užvežė. O kitos sporto šakos, dvikovinės, jos įsivystė paskiau, nu, imkim, bijau, aš sakau, nemeluosiu, nelysiu, bet imkim, kickboksas, tai karate ir bokso junginys įviltas į tam tikras taisyklės. Plius kickboksas turi daug savo rungčių, tenai, kaip ir
Kislauskas, man atrodo, jūs jo, mes kalbėjote. Darėm su jo, tai plasko. Vėlgi, nereikia maišyti, tai yra tam tikros kryptis, ten laukikas, full kontaktas, taip. Muzikos kompozicija ir ta pati kavienas irgi atsirado, pritraukiant ir tuos galbūt muetai kovotojus prie tų taisyklių. Bet tai nėra, tai yra vien rungtys kažkokia. O muetai, jinai, nu aišku, biški įvilkus ten, nežinau, ten bijau pameluoti karalius Rama 5, ten jau pradėjo, pasakė, kad turi būti kažkokias taisyklės, po biški, ir jau ten 1900-kažkelintais metais jau pradėjo imkim atsirasti tas Muay Thai, tai yra Tailando boksas, kuris dėvėt pradėjo pirštinės įvilkta į taisyklės, 3 raundai po 3 minutės, labiau. Profesionaliuose kovose 5 raundai po 3 minutės, ir vat kaip po biškį ir atėjo, ten daug yra federacijų, ten toj pačioj Tailando valstybėj, bet šiai dienai, kuri yra tokia viena iš rimčiausių, yra pripažinta, tai yra IFMA, kuri dabar kartu, vat, kaip tik per asamblėją paskutinę, per šitą paskutinį pasaulio čempionatą, pakeitė savo pavadinimą, nes įsilėjo profesionali federacija viena susijungė ir gavosi, kad IFMA patapo International Federation Muay Thai Association. Tai va, o buvo ta žodis mėgėjo, pamatų. Dabar tokia, kaip einam į olimpinį, kai sako, pilną pripažinimą ir vat daug kas sako, ai, čia Muay Thai ne taip, galbūt pas mus jinai nėra labai Lietuvoje tiek daug populiari, galbūt kickboksas daugiau yra tenai išvystytas, nu, mažiau. Išpopuliarintas daugiau. Išpopuliarintas, kadangi Muay Thai vis tiek yra vėlgi ir techninių atžvilgių, ne, ir nu, privalumas. Mes kovojam ne vien rankom ir kojom, bet mes pajungiam tas 8 galūnių sporto šaka, alkūnės, keliai. Viskas ir tas vadinkim, tas klinčas, imtynės, imkim vadinu stovėsenoje su tam tikrais apribojimais, irgi duoda tą savo tokią terpę. Tai, va, tai aš dėl to ir užsikabinau labai ant šitos, nes šita sporto šaka, jinai turi savo istorinę šaknis, pradės ir turi savo filosofiją. Dar nepaminėjau, kad tai yra tie vadinami šokiai, ritualiniai atliekami, kur yra kovotojas, jisai padėgoja savo mokytojam, savo tevam, kad jie išūkdė mokytą išmokinų, savo dievam, tai yra tradicija. Ir prieš kiekvieną kovą tu privalai sušokti tą šokį. Tai, sakau, vat, tuo ir skiriasi, biški, man kitos dvikovinės sporto šakos, kadangi čia yra toks labiau kovos menas, sakyčiau. Menas. Nes ne tik sporto šaka, nes sporto šaka daugiau mažiau yra toks taisyklių rinkinys. Ir turintis labai, nežinau, net tas gilias tradicijas, net nuo kur ten prasidėjo, ten, sakau, nenoriu kalbėti, šitai pusėj galėtų daugiau pakalbėti Muay Thai pradininkas Marius Misiūnas, kuris 90 metais, sakau, spalio 11 čia atvežė į Lietuvą Muay Thai, tailandietišką boksą. Aišku, Europoje pirmoje eilėje buvo jis atvežtas į Olandiją, Amsterdamą, nežinau, ten nežymus kovotojai buvo, tai va, tai po biški, ir šiai dienai, sakau, paskutiniam pasaulio čempionate pirmą komandinę vietą užėmė Rusija. Ir imkim tos posovietinės šalis, sovietinės, jos labai stiprios, jų stiprios aplamai, dvikovės sporto šakos labai stiprios. Bet, sakau, net labai malonu pasidžiaugti, kad iš trijų Lietuvos dalyvių, kurie, nu, aišku, su varganom tom, su ta vargana parama, valstybės, kaip jokingai netgi, skaičių aš net neminėsiu, bet nu, tai jokingai atrodo, sugebėjo išvežti 3 sportininkus, kurie ten 2 už savo pinigus važiavo, vienas už federacijos pinigus ir 2 teisėjus, aišku, man lengviau, nes man, aš kadangi aukščiausios kategorijos teisėjas, man ten viską lengviau, finansuoja, viską apmoka, aš ten važiuoju, bet Lietuva turi vicečempioną pasaulio, aišku, jaunimo grupė ten U23, bet tai vis tiek, tai yra jau potencialas. Gerai, plus fine. Nepamirškim tų, kurie jau yra atnešę savo indėlį, kaip Darius Kliaudys, Berankis, Vygantas Gražys,
Romualdas Klimavičius, nu, sakau, daug kurie jau yra įnešę savo indėlį ir laimėjo Liuksaitis ir Glius, trečias buvo irgi. Tai, sakau, čia... Pasiekė lietuviai rodo po rezultatus kitaip, sakai. Šiaip, aplamai, nu, kaip be būtų, čia jau mano tokia nuomonė požiūris, kad vis dėlto tie lietuviai yra tokie kovotojai, karingi ir jie visur, ne, visose dvikovėse sporto šakose jie rodo rezultatus. Netgi kiek va, teko domėtis šiokia tokia statistika, galbūt jį neoficialiai, ar ne, šitie paskutiniai metai ar kas, medalių daugiausiai, nu, šneimo olimpinė, ne olimpinė sporto šaka, atneša dvikovinės sporto šakos. Nu, nenori nuvertinti ai, šalia, kitų, okay. Jo, bet tai, aš sakau, tai yra olimpinės, ne olimpinės, nu viskas papuola bendrai, tai yra karate, šutakan, kiekušin, ten visos kitos, tos simtinės, dido, ten graikų romėnų, tai jiu-jitsu. Imkim, tai aš jau kaip ir jau susidarau tokią kaip ir nuomonę, kad vis dėlto lietuviai yra kovingi, karingi žmonės ir tose dvikovinės sporto šakose tikrai nu, gali pasiekti rezultatų, jo, tikrai, tik reikia daugiau dėmesio gal duoti, nes visada padeda dėmesys. Nu, čia jau yra taip tas dėmesys. Visa problema yra, nu, mes iš to gyventi negalim. Ne? Nu, kaip galim pragyventi tas muetai kovotojas, tai traumos, nes imkim čia vis dėlto aštuonios galūnės, vis dar ir klinčios, tos traumos nėra išvengiamos. Ir reikia, ir, vat kas liečia teisėjimą, irgi čia labai atsakingi. Visiems atrodo labai paprasta. Ai, čia teisėjas, aš čia galiu, pasiskaičiau taisyklės YouTube'e ir galiu, ir išpanau, ir viską. Ne. Kiekvieną kartą eidamas į ringą, aš galvoju, kad tik tai neįvyktų sunki trauma. Kad tik tai. Nes man rūpi būtent sportininko sveikata. Taip, aš esu žmogus, aš irgi kartais darau klaidas, viskas, bet kuo bus mažiau traumų, to bus patrauklesnė ta dvikovinė sporto šaka. Taip, tai automatiškai teisėjas vėlgi turi jausti, žinoti, kada sustabdyta kova, kada tenai prevenciją padaryt, kada ten nuimti, nes daug kas neskiria, yra profesionalios kovos ir mėgėjų. Mėgėjose nėra ten gynybos, kaip pavyzdys, tu gali skaičiuoti nakdaunai ir nutraukti kovą, jeigu tu matai, kad meistriškumų skirtumai. Profesionalai tai yra kas, pinigai, šau, ten visi nori, vau, ten kraujo ar dar kažką, ten, o aš to nenoriu. Aš, man labiau mėgėjai traukia viskas ok, nes pjaunu profesionalus, nes tai yra honorarai, pragyventi reikia, kaip ir minėjau. Tai... Taip, Sauliau, o esi buvęs Tailandė, ten treniravęsis Tailando boksą. Nu, gal kvailas klausimas. Kiek kartų esi buvęs, gal? Aš gal kokius jau 4 kartus buvau Tailandė, bet ta prasme, tos kempus aš nevažinėjau, nes mano visos tas buvimas Tailandė, tai yra praktiškai teisėjimas varžybose. Tu teisėjauji ten, Tailandė, vietinėse jau jų taip, varžybose? Vyksta ten pasaulio čempionatai, vaikų jaunimo, suaugusių, turnyrai, ten paplūdimo Azijos žaidynės, kurios buvo ten rengiamos Azijos olimpinio komiteto Pukete. Nu, tai kadangi kviečia mane kaip teisėja, tai važiuoju ir teisėjauju. O prie to pačiu, kai būna laisva diena, tai nueini į kažkokį kempą, ten pasižiūrai, kaip treniruoja, kaip viskas vyksta, aišku. Pasisemi žinių, kaip treniruoti čia nais. Jo, bet praktiškai visos žinios eina tai, kai tu į dieną 50 kovų prateisiauji ir tu žiūri ir tu matai, kokios technikos yra dominuojančios ir ant ko reikia dirbti. Tai va čia pagrindas yra kaip laimėti kovą, kaip tie čempionai, ne, nugalėtojai laimi tas kovas. Tai aišku, ten tų taisyklių traktavimai profesionaliuose kovose ir mėgėjai biškį kitokia, tai ir automatiškai galbūt ir kovot reikia kitaip, bet ir tose pačiose kempuose, tam pačiam Bankoke aš buvau, tai jie nelabai priima tų tokių žiūrovų, bet kadangi... O tai daro be žiūrovų iš esmės tas varžybas? Ar... Ne, kempuose treniruotis. Ai, susumišiau, jo. Jo, tai nes yra ten pagrindinės kaitas krūvų mokytojas, ir turi savo tų mokinių, ten ateina užsieniečiai ar kas, ir jie ten automatiškai turi ir savų, kurie kovoja tose Liumpinį ir Admoderno stadionuose, kurie uždirbinėja pinigus. Ir matai, kaip viskas vyksta, ir
Ir jie patys pamato, kad tu jau biškiai kaip aš neki gaudaisi apie tą, tai jau tada sako, okei. Okay. Leidžia pabūti. Tu esi būtent mūsų tradicinės sporto šakos, ten žinovas, jau, ale, kaip ne, ten, nereikia girtis, ten yra ten tie irgi trenerių, tie laipsniai meistriškumų, tai yra vertinami, bet, bet ne visada tas, tas, vadinkim, tas laipsnis kartais yra atspindi tą trenerį, jo gebėjimus, gabumus, tą kompetenciją. Tai va, bet, bet bando telangiečiai gyvendi tą visą mokymo sistemą, kuri vadinasi įgla ir įdėkti visam pasaulį, suvienodyti, standartizuoti, bet vėlgi kiekvienoj šalyje yra savi įstatymai ir, ir, ir reikalavimai yra visai kitokie. Jeigu kaip pavyzdys Lietuvoje, šiai dienai galbūt aš irgi norėčiau vadintis ne treneriu, bet mokytoju, nes tų trenerių šiai dienai N plus K, tų asmeninių trenerių, ir vieni ten su licenzijom pabaigė kažkokius, nežinau, kursus ar dar kažką, kiti tenai vėl ten užlašinius nusipirkė kažką, ten nežinau. O pas mus įstatymas reikalauja vis dėlto, jeigu tu baigi tam tikrų sporto krypties mokslus, šiai dienai pagal naują galiojančią universitetinį įsilavinimą turėti. Ir aš skaitau tada, kad tu esi tas mokytojas vėl. Ir pagal rytiečių tą filosofiją vis dėlto jie ir vadinasi. Mokytojas. Mokytojai. Mokytojai. O ne treneriai. Nu, čia jau iš Europos, iš Amerikos ateina asmeniniai treneriai. Bet nu, tiek to yra, kaip yra, net sako, kartais tas, kuris neturi įsilavinimų, jis yra labai geras tas treneris, imkim, instruktorius, ar kaip jį pavadinsi, nes jisai gyvena tuo, gyvena Muay Thai. Irgi. Ir, žinau, vieną iš tų žmonių, kaip paša pas pašumicu su pseudonimu, tai tikrai pats važinėja ir, ir daug praleidžia laiko ir tikrai gerbiu jį ir, sakau, tikrai nuostabus, bet įstatymai yra įstatymai ir, nu, kaip sakyt, visi turim laikytis ir aš bent jau stengiuosi savo mokinius ne, nukreipti į studijas universitete sportą ir, ir kad jie normaliai gautų įsilavinimą, gautų, jeigu jie nori gyvenimą surišti su, su sportu. Sportu, su visu tuo. O vis dėlto, nu, čia jau mano asmeninė nuomonė, vis dėlto tie kažkiek pabuvę pasportavę sportininkai, ne, nu, valio, jie gali padėti treneriui treniruoti, bet vis dėlto turi būti tas pedagoginis, ne, įsilavinimas, tas valandas, kaip elgtis. Psichologiniai tie dalykai visi turi, vis tiek turi gauti kažkokias žinias, metodikas iš mokslo. Iš mokslo. Tai suteikia mokymo įstaigos universitetai. Tai ne, jeigu tu esi geras sportininkas, nereikia bijoti tų studijų, tu ten baigsi iš savo praktikos patirties. Bet tu būsi lygus prieš kitus ir tu galėsi, sakysi, va, papiriuką turiu ir viskas gerai. Tai va, nu, nukrypom, aišku, bet, bet... Nu, apie viską šnekam apie tai, kas, kas įdomu. Ne, tai kas įdomu, aišku. O kaip tada, aš žinai, vat, pertrauks tada, žinai, man dabar įdomu, tai tu, tu pačiam Tailandė važiuoji ir ten žinių pasisemi daug. Ir čia nais, jau treniruoji žmonės kiek laiko? Oi, nu, imkim taip, kaip, nu, pagal. Kas tas daug, nu, jeigu mano paskutinė kova buvo, kai man buvo 33 metai, tai buvo mano atsveikimo kova, būtent irgi Muay Thai kova prieš Vokietijos atstovą Asmirą Burgičių, kuris ėmė revanšą. Nepaėmė. Nu, ta prasme, aš buvo turnyras toks Lietuva, Vokietija ir ten buvo Tailando ambasado suvažiavę ir, ir lietuviai taip šovė, tai šokas buvo net vokiečiam, nu, ten tiesiog visus pirmas kovas nakautavo, žinai, nu ir ir aš iš kur, aš mažiukas, trumpukas, nu ką, ten Muay Thai vis dėlto yra, yra antropometriniai, taip, yra svorio kategorijos. O tu kurio sunkiausiu jau? Ne, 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 aš kovojau iki 86 kilogramų svorio kategoriją. Tai va, ir praktiškai mano visi priešininkai yra galva aukštesni. Nu ir ką, nu, kai sako, ir teko pasodinti, kai sako, ir... ir ir tada laimėjau ir buvo revanšinis sutikimas ir tai su karūna nuėjai aš manau geriau laiku nueiti nuo piedestalo ir
būti laimėtojų, negu paskiau, kai sako, įskūra ir nu, tas taip, visas. Tai, taip, kai sutinku. Sako, yra laikas, kada tu turi sugebėti pasitraukti ir duoti kelią jaunesniem, geresniem už tave. Nu, tai yra ir padėti daug... jiems savo žiniom, kurias įgavai per tą laiką. Kitaip, dėl, pavyzdžiui, aš nenorėjau pabėgti iš kovos menų, aš iškojau, kur mane savirealizuoti. Kaip man? Ir aš pagalvoju, o, jeigu aš teisėjų būsiu, aš juk ta žmogus, kuris ringė pats arčiausiai tarptų. Ir aš žinau, ką reiškia traumos, ką reiškia skausmas. Tai ir man tas pats adrenalinas kaupėsi teisėjant, kaip ir aš jaučiausi kaip kovočiu. Nu tai praktiškai... Manau, ten esi viena... Ir tu jauti tos smūgius, tu jauti kokie tie smūgiai. Žmonės, kurie teisėjauja šone, jau jie keli metrai toliau netaip jaučia, kurie žiūri žiūrovai vėl netaip. Bet aš esu arčiausiai. Visiškai tam pačiam ringe. Bet ir nepamirškim, kad atsakomybė už sveikatą yra mano. Irgi didelė. Tai automatiškai, jeigu teisėjas bus nekovotojas kaip pavyzdys, nepajautęs, ką reiškia skausmas, ką reiškia ten smūgiai tam tikrą vietą, ką reiškia tam tikras techninis veiksmas, nu tai kaip jisai gali pajausti iš YouTube'ės, iš filmukų, iš dar kažkur. Nu jisai visai kitaip teisė jaus tikriausiai, visiškai kitas bus jo tas taip, suvokimas. Pasitaiko tų vienetinių atvejų, kurie galbūt ir geba, ir žino, ir nori, ir gyvena to, kaip ir treneriuose, ar mokytojose, taip ir visose ir teisėjose, taip, bet tai yra vienetai. Ir tu praeini, tai visai kitaip, nu, čia net... Tu turi pajaus, ką tai reiškia. Net nėra kalbų. Nu, ir tas įsijūdo, tas šiastas jausmas, kada sustabdyt kovą, kada vėl paleisti, aišku, būdamas tuo ir teisėjo, ne, tu gali ir tą kovą biškį patemti vieną į kitą pusę, bet proto ribos. Nereikia, ten jau taip, yra taisyklės, kurių ribose tu gali irgi, laviruoti. Jeigu tu esi su protingas teisės ir turintis patirtį, tu gali patraukti ir šiek tiek saviškį neleisti, kad jau matai, kad jisai jau ten plaukia ar dar kažką sustabdyti kažkokį. Nu, taip, kai sako, vis dėlto aš esu lietuvis, kartais teisiaudamas ir tose kiekiai turnyruose kartais ir šiek tiek proto ribose, taisyklių ribose, galima yra ten variantai, kada gali biškį tą kovą pakreipti į tinkamą pusę, bet vis dėlto... Bet pats kovotas vis tiek turi būti pajėgus, nes jis nebus, tai ką, jis jau nebepadės. Čia jau nebepadės, žinai, bet vis tiek, nu, tu turi matyti mėlynas kampas, raudonas kampas, ir tu, kaip teisiaudamas, tu neturi ten Jonas Petras, tau mėlesnis ar dar kažkas. Tai va, tai... turi būti nešališkas teisėjimas ir aš manau, kad jeigu tai yra nešališkas aukštos kvalifikacijos ten teisėjimas, tai ir kaip minėjau, link olimpinio to pripažinimo viskas eina, dėl ko šiai dienai galbūt aš nežinau tų niuansų su AIBA, su bokso atenta, nes dabar tokio olimpiniam žaidiniam būtent organizuoja ten lygtai ar gimnastikos kažkas federacija jau jiem patiem neleido ten. Aš sakau, tų niuansų nežinau ir toks klausimas pakilęs dėl jos likimo olimpiniai sistemų, bet aš čia net nebijoju, kad jinai liks tas boksas. Tas yra anglų džentelmenų tas kova. Nu, boksas, jo, tai irgi turi savo tradiciją, savo filosofiją. Negali. Tai va. Nors ir imkim tas Muay Thai, ne, na, tai irgi, ta, pasakysiu, anksčiau rašydavo taip, Muay brūkšnelis Thai. Įskirdavo, kad tai yra boksas Tailando. Dabar, norint patekti į olimpinių žaidimų sistemą, pavadinime, nu, to sporto šakos negali atsispindėti valstybės pavadinimas. Tai gavosi taip, kad paėmė, apjungė tuos du žodžius ir gavosi vienas vientisas žodis. Daug kas dar maišo ir rašo ten Muay Thai, nu, bet jie nesupranta to dalyko. Kad jeigu tu nori patapti olimpinę sporto šaką, tai neturi ten asocijuoti šalis ar pavadinimas ar dar. Bet čia saviniuansai. Jo, saviniuansai. Biurokratija. O tai kaip apie paties tavo mokinius man dabar įdomu. Tu treniruoji, tai dabar supratau, jau gaunasi apie 20 metų, ne? Ar dar nu, mažiau, nuimkim mažiau? Taip, kokie, nu, ką žinau, 33 baigiau, jau dabar jau tas... 50. Nu, kur čia dar jauno,
tas senuko jauno amžius. Imkim tai 15 metų, aš manau, kad aš treniruoju, sakau, bijau net na, tai, pasakyti taip. Tai, nu, tai ne vienus ir ne du metus, kad taip sakant. Ja, ir praktika, tad, kaip trenerio buvo, kaip minėjau, tam klube, kur Muaitai mane užvedė, prigijo, tai Titano sporto klube, paskiau teko, kai sako, eit įgyvendinti savo viziją, savo matymą kažkokį, tai pradėjau kitam klube vėl, dabar trečias klubas, nu, imkim taip, aš esu tas treneris mokytojas, kuris turi savo viziją ir bando ją įgyvendinti. Ir aišku, tie auklėtiniai, jie šiai dienai migruoja po tos klubus. Aš negaliu pasakyti, kad čia jau mano, žinai, ar ne mano, ar dar kažkas. Tai aš prisidedu prie kiekvieno, kuris ateina ir paprašo, nu, norim pasiruošti varžybose, norim dalyvauti, okay, viskas, dirbam tada. Per daug šiai dienai, toj mažu Lietuvui, per daug politikos yra. Tai bent jau, kai važiuoja Lietuva atstovauti, nu, aš esu patriotas, tai net gali būti nei klubas, nei kažkoks myliu, nemyliu. Taip. Turi visi treneriai, visi dirbti, ruošti. Aš, kai teisėjas, dirbu savo srity, treneriai ir treneriai dirba savo srity ir iš to ir gaunasi rezultatas. Nu, vat buvo praeitas Europos čempionatas Čekijoje, tai du mūsų klubo auklėtiniai dalyvavo iš 5 viena mergina dalyvavo iš Panevėžio, du titaniečiai dalyvavo, tai jie būtų tapo prizininkais. Vienas jaunimo grupė, to jau 23, antras buvo toje elito grupė, sunkia svoris, man tas rimdė, kad gaila, kad nuplyšėjom kryžminis raištis per pusfinalio kovais. Pirmą raundą vedė prieš Rusijos atstovą ir pastatė koją ir dabar sakau, jo turi būti sugrįžimas po traumos, bet tik tai ne pagal kickboksą taisyklės, bet ir ne Muaitai, bet pagal bokso taisyklės. Tai vat Žalgirio arenoje bandysime, kad jisai pabandytų sugrįžti po tos labai rimtos traumos, tiesiog dvi operacijos buvo. Nu ir automatiškai, aišku, tai malonu iš mūsų savivaldybės, Kauno vyriausybės, tas visas pagerbimas, kad nu, pakvietė, negaliu sakyti, kad ne olimpinė sporto šaka, bet laikinai gavus pripažinimą, kaip ir kickbokso federacija, bet mes šiek tiek prieki, kadangi gruodžio mėnesį, kai vyks asamblėja, turime gauti jau pastovų tą pripažinimą. Ir jeigu gausim tą pastovų pripažinimą, yra kažkokia ten, nežinau, ar nėra ten ta, bet jau galime būti įtraukti ir olimpinių žaidinių programą kažkada, galbūt, nežinau. Tai va, tai ta šalis, kurie organizuoja, gali papildomai įsitraukti ten 5 sporto šakas, kurių yra ten apie 30 federacijų pripažintų tarptautinio olimpinio komiteto. Aišku, čia mūsų Lietuvos tautinis olimpinis komitetas biškai turi savo nuostatus, kažkaip nelabai pripažįsta, bet nes labai visur daug tos politikos yra, kurie visai bet vis dėlto ne visada padeda. Jo, nenusimenam, nieko, siekiam toliau. Aišku, reikia ir iš žmonių palaikymo. Sauliau, o kaip apie vaikus, vat, Muay Thai ir vaikai? Kokio amžiaus pradėti geriausiai, kaip tu galvoji iš savo patirties? Ar reiktų nuo Muay Thai pradėti, gal nuo kokio kito rekomenduotum kovos meno? Kaip vat, pats iš savo karjeros patirties apskritai? Galiu pasakyti vėl apie savo atžalą, apie savo vaiką. Yra tam tikri fiziologiniai procesai, kurie vyksta gyvenimo tarpsnėse, ne? Taip. Kur reikėtų nukreipti tam tikras sporto šakas. Mhm. Vėlgi tai, ar tai yra ten, kad ir tie patys šachmatai, loginis mąstymas, taip, matematinis, kad ir tas pats plaukimas, kuris visą kūną formuoja, komandinis sporto šakas, futbolas, galbūt krepšinis ar kas, kuris mato tą visą komandinį, kad tie vaikai galbūt gimnastika, tvirtumo duoda, vėl sakau, ten tokie dalykėliai. O Muay Thai irgi yra padaryta sistema, tik tai, kad nu, labai sudėtinga tą filosofiją pakeisti čia Lietuvoje. Tai reiškia, kad nebūtinai tu gali eiti ten tose varžybose dalyvauti nieko. Yra ten tie vadinami, kaip ir karate, ten tie diržai, baltas, pas mūsų ten tie pradžiatai. Ir yra reikalavimai. Yra Muay Thai kažkoks gradacija? Yra gradacija. O kas tie
Pradžiatai. Kas ten, tai yra? Yra, kaip yra Mongkongai, ten tos bėgo Mongkongo, bet tos negali išeiti į tą ringą vėlgi. Ten tam tikros tradicijos, kaip ir vaikų šokį. Tai su to Mongkongu tai yra ten tos ant rankų ryšamos vadinami pradžiatai. Ir yra tos gradacijos ir sakau, vat, irgi buvo pradėjęs ir Titanų sporto klubą, nu, kuris atnešė Muay Thai Misiūnas, irgi rengti tam pačiam klube tos laikymus, ten yra spalvos visos sudėliotas, viskas. Tai va čia yra kaip ir karate, ten kikušina, ar kur ten tai padarėjai, ten katas, ar dar kažką. Tai ir čia yra tik tai, tai yra labai sudėtinga, reikalingas ir pritraukimas, reikalingas ir populiarinimas to dalyko viskas. O dabar imkim, čia praktiškai karate, kikušinkai, sakau, kur masiškumas labai didelis. Šį dieną Lietuvoje. Tai aš tik tai, nu, galbūt neužgausiu aš to kikušiną ar dar ar kitų ten karate dalykų ar kitų. Kuo privalumas, ne, kokios technikos? Nu, kaip pavyzdys, imam tą kikušin karate. Jo, gerai. Tai yra smūgiai rankomis, kojomis, smūgiai rankomis į korpusą, į kojas, visas tas, į galvą jie ten neleidžia, žinai, viskas. Na, o paimkim muaitą. Imkim taip, kad pas mūsų varžybose gali dalyvauti nuo 10 metų tik. Vaikai, 10-11 amžiaus grupėje jokių smūgių galim, į galvą negalim. Tai automatiškai. Bet pas mūsų technikų įvairumas. Ne, tu gali smūgiuoti vėl 8 galūnėm, aišku, galvą negali. Tos pačios imtinės stovėsino vadinamos klinčių. Vėlgi, tai tvirtai ant kojų pradės stovėti, tu turi jauti pusiausvyrą, gali iš pusiausvyrės, tai yra, kai vaikai susikabina ir bando, tai yra toks, nu, įdomus tikrai, va čia keletą tų Andrėjų Zemitanas organizuotas vaikų ir jaunimų Muay Thai lygos varžybas, tai malonu žiūrėti, kaip tie, plus yra ten tie šokiai, kur gali atlikti tą vaikų šokį ir gauti prizus už gražiausiai atliktą, nes kiekviena mokykla turi savo savitą vaikų šokį. Ir tradicija ir tam Tailandė, jie ten gali atskirti, kuris kokios mokyklos ten. Yra tam tikras šablonas, ne tas minimum vaikų, kur mes darom, tai tie trys nusilenkimai, ten apėjimas, nes tu pilnai turi nusilenkti, kad pagerbti, atiduot padėką tėvam, dievam, mokytojams savo už tai, kad tu išėjai kovot, kad jie sudarė sąlygas. Tai vat ir vaikuose, tai kaip ir sakau, tos technikos yra įvairesnės, bet nu, vis dėlto dar ta tokia filosofinė samprata, kad čia oi, čia žiauru, nes labai daug tų profesionalių kovų. Tailandė dabar karalius uždraudė netgi ne po keletą mirčių vaikų, ne? Nes tokie kaip jie mažiukai, jie tenai turi po 100, po daugiau negu tų kovų, tenai, ten 12-13 metų. Nu, tai, ir kas tai yra? Tos kovos, tai yra profesionalios, tai jie uždirba savo šeimai pragyvenimą. Nu ir, kai sako, vis dėlto ne šachmatais ir šaškė mošėm atsitiko ir ten tos mirtis ir dabar labai stipriai sustabdė, uždraudė tos visus dalykus ten galbūt nelegaliai. Nu, dabar vyksta irgi mūsų tos mėgėjiškos federacijos kalba su vyriausybė Tailando ir kad leistų, nes pas mus vis dėlto apsaugos yra ta nesmugiuojama į galvą 10-11, 12-13 galima. Ten jau jie smugiuodavo, ne? Jis suprantu. Tai viskas pilnai, viskas realiai, jokių apsaugų net nėra. Išeina, be jokių, va, šortukai piršnės ir viskas. Va, tokie mažiukai vaikai ten nėra amžiaus, yra komercija, yra statymai, yra viskas. Čia yra jau yra taisyklės, yra rybos. 12-13 metų tu tik tai jokių alkūnių kelio irgi negali į galvą smūgiuoti nieko. Tik tai jau ten nuo 14-15 jau prasideda visa ta muaitai technika. Plius ir jau išdirbinėjimas tos ir alkūnio apsaugos, viskas. Nu, bet nu, vis dėlto dvikovinė sporto šakos. Čia per treniruotę pas mane buvo daug rimtesnių traumų negu per varžybas. Nu, girdėjau, iš tikrųjų, kad dažniausiai būna per treniruotės traumos, per varžybas. Ja, labai, tai labai rimtas ir sakau, ten labai padėkoti ir norėčiau šito klubo savininkui, vienam iš savininkų už pagalbą ten visą tą. Jis sako, visko, nu, lygioj vietoj būna pasilysti, per varžybas tokio nebūna. Tai, bet dabar viskas eina prie to ir teisėjų tas lygis kyla ir jie tuose mėgėjose neleidžia, o profesionalai yra ta.
pratysim tos vaikus, tai sakau, įvairestės technikos lyginant su kiekušinta karate. Ir tik tai reikia, nu, kaip pasakyti, nu, pritraukti žmonės, kad tai ir daug, daugiau raumenų pasijungia ir tos merginos dabar kažkaip pradėjo labai lankyti, ne? Lankyti eiti. Irgi turėjau klausimą, kaip moteris žiūri. Ir kas net keista kartais, nu, aš kaip ir jau treti metai vedu viešas atviras nemokamas treniruotės dainų slėnyje. Labai malonu, kad mano buvę kolegos ir treneriai kitų klubų irgi pasimetas iniciatyvas ir pradeda, nu, populiarintą muaitai ir pateikti. Mano yra dar kitų minčių, galbūt jos ateitį įsigyvendys, bet, nu, ne visi žmonės turi ir finansinių galimybių ateiti į tą klubą. Tai mano ir mintis yra buvo tokia, kad, nu, pateikti ir nebijot save, kaip parodyti, kai treneri, ką aš gebu, sugebu ir ar tai tinkama, netinkama, renkasi, nesirenka žmonės, nu, tai aišku, čia ne man spręsti, jau jie, tegu sprendžia, praeitais metais buvo ir netgi rankinio komanda, Granito Kario atvažiausi savo treneriais, olimpiečiais, į tą viešą atvirą treniruoti. Dabar gal yra tokios kalbos, nori žmonės kažkokį Nemuno saloj padaryti, bet nežinau, dar pakol kas kažkokios pletkos atėjo iš prezidento. Tai bandysim populiarinti tą sporto šaką. Nu, sakau, nebūtinai tai yra vien eiti varžybas. Tai yra ir fizinis aktyvumas. Dėl savęs, gali, nes dėl savęs. Varžybos jau yra, tu pasirenki arba nepasirenki, o judėti, tai ja, gali. Bet vėlgi, turi būti klube mokytojas, kuris turi gebėti, sukontroliuoti, pastatyti, jausti, nes visi, kai kurie ateina, nu, visokių būna. Taip. Tuose dvikovinės sporto šakos. Tikrai, paskutiniai atvejai tokie, man pačiam šoka, žinai, kaip taip galima, žinai, ten visą tą dalyką, bet, nu, vėlgi, tas treneris, nu, ne kiekvieną perskaito taip psichologiškai, ne, peršviečia, kad jisai toks ir toks, nu, kažką be padarys. Be abejo, čia tu gali, būni, gyveni su žmogum, žiūrėk, šeimose kitą kartą gyvena du žmonės, vyras, žmona 30 metų ir po to nutinka taip, kai sako, nepažinojo žmogaus prieš 10 metų. Tai čia negali niekada. Po tų įvykių net nežinau, kažkaip tai man toks ir stimulas pradėjo tas merginas treniruoti ir jos ateina daugiau treniruotis, galbūt nori irgi ten apsiginti ar dar kažką, nežinau viską, bet, nu, aš visada irgi pasakau, klausykit, nu, čia yra klube, ten, jeigu yra kokia ekstra atvej, kur ten reikia draugą ar dar kažką, tai gal, bet tų tokių dalykų, tai yra, vėlgi sakau, ginklas, yra labai stiprus ginklas. Tai yra sportas, pasportava ir naudoji arba varžybose, jeigu dar trūksta, jeigu užteko treniruotės, tai užteko, viskas. Tai, kaip ir sakau, treniruotės irgi būna tai, kurie trykšta ten, tai aš matau, sakau, atei, nu, va, tu toksai, va, rimtas, kietas, važiuojam į varžybas, parodyk, va, čia, sakau, sugebi, kai tau nėra didelio streso, o tu įkris kitą ringą, išlipki, kada stresinė situacija, ir parodyk, tai dažnai būna tai, kad pusė atkrinta, iš karto tas, va, tas didvyriškumas iš karto baigėsi už salės ribų, žinai. Visą tai vėlgi, tai, sakau, tas mokytas treneris, jis turi būti, čia ne kaip tėvas, kaip psichologas, kaip ir aš dabar sakau, berniukai, manęs jums nereikia dabar. Jums reikia sporto psichologų. Norint pasiekti rezultatą. Nu, iš tikrųjų, tai taip realiai reikia, kad, nu, reikia labai stipriai dirbti ant psichologijos, nes jeigu čia negerai, tai raumenukas neįsijungs į darbą ir tu rezultatų neparodys. Nepabus. Ir jeigu šeimoje ar dar kažkur ten, kas su negerai, tai vėlgi tu rezultatų neparodys. Tai tu turi daug niuansų, psichologijos labai daug. Tai aš 60% duodu. Čia, kad čia turi būti psichologija. Ir sakau, man yra taip, kai daug kas sako, o čia bandycai, nusikaltėliai. Šitam klube, šitam va, Fighting and Fitness Center, ne, filosofija yra tai, kad tai yra bendruomenė. Tai yra kolektyvas, nesvarbu, kad tu atėjai pirmą treniruoti. Ateik, čia dirbam, treniruojamės. Neduodam pirmą kartą galvą, kad nu, į galvą duodam tik tai po Vilijampolės tiltų. Ten į galvą duodam. Čia yra, nu, čia yra kova, kovotai, nu, treniravimas, mokymas, edukavimas, nežinau, ir to pačiu, kaip ir sakau, dėl to ir reikalingi tie mokslai. Tai tie, kad tu mokėtum
matytum, žinotum, kaip ką pasakyti, ką. Tikrai, nu, visokių yra viską, bet jūs pagalvokit taip, kad ir tas, ne, kuris ten daro kažkokias. Aš jį čia, na, 5 kart dienoj po 2 valandas čia ištraukiu, jisai įsikrauna, jis būna spakainesnis, ramesnis, bet jis jau ten nedaro nieko. Ten nestoja po tiltų ir netraukia kokių rankinukų ar dar kažką. Tai aš irgi bandau jį išvesti į doros kelią. Bandau duoti jam kažkokias varžybas, galbūt jeigu jisai gali, jis toks jau profesionalios kovos. Ten, ten užsidirbti pinigų, viskas. Tai galbūt jam gyvenimas pakreips kitą linkmę. Visiškai, visiškai gali būti. Tai to žmonės daug, kas labai daug dabar pilama tų purvo pamazgų ant tų dvikovų kovos menų. Tai aišku, čia ir tų mirčių yra, ten ir tam bokse, ir tam viskai. Nu, bet tai yra profesionalus sportas ir sportininkai, eidami ten, žino rizikas. Jie, nu, natūralu, čia nieks neverčia eiti į ringą sportą. O kaip dėl vyresnių Sauliaus žmonių, sakykime, vat, išėjo žmogus į pensiją, ta, šią 10 ten keli metai jam, sako, nu va, matydavau filmus visą laiką, su Švarcnegeriu Van Damu patiko, eiti jam verta ateiti, vat, pas tave, aišku, ne varžyboms jau, bet vat, pajudėti, suprasti, kaip ten. Čia, nu, kaip pavyzdys, irgi nėra amžiaus cenzo, bet vėlgi, tas galbūt atiek, čia yra jaunimas, daugiau jaunimas, tas diskomfortas vyresniam amžiui, tai galbūt, nu, to amžiaus grupės galbūt padaryti, kurie, bet tai aš nemanau, kad jie negali ateiti, nu, kaip pavyzdys, irgi tos viešos treniruotės, kurios vykdau Dainu Slėnį. Kartais tokių žmonių įdomių būna. Atvažiavo vienas, toks, nu, aš nežinau, ten 60 ar 70 metų su dviračiu. Dukas žiūrėjo. Sakau, ko jūs čia stovi, žiūrit, junkitės. Kitą dieną jis atsivežė tas kubietiškas, tokias senas, bokso pirštinės ir... Nu, viskas. Nu, ir kas, kokia problema? Jokios problemos. Jeigu yra noras, prašau, ateikit, judėkit, sportuokit. Taip, aišku, reikia tik tai vėlgi parinkti krūvį tinkamą, pristabdyti, be abejo, pažiūrėti, užsihaipins, nugrius. Vėl, o tai va čia ir prasideda, paskui, va tas va, kibėjimas dirbti su įvairaus amžiaus grupių žmonėmis. Tačiau, grinai pedagogika jau tada. Jau. Tai dėl ko aš ir sakau, tas krū, ar sansėjus, ar mokytojas yra, va, nu, aš bandau išgyvendinti tą treneris asmeninis, nu, man labai kažkaip tai nelabai patinka. Taip, galbūt ten atletinio rengimo treneris, ten fitnesų tie treneriai. Aš galvoju, kad treneris, man asmeniškai tai treneris atrodo, kur ateinu, žmogus vat mane treniruoja, o mokytojas tai tas, kuris išauga per laiką iš trenerio. Arba neišauga, nu, jeigu iš to žmogaus. Gal jis ir lieka treneriu. Nes mokytas, tai man atrodo, tampa tada, kai jisai, vat, kaip ir pats minėjai, vat, kad ateina žmogus, tu stengiasi jį ne tik ištreniruoti, bet įdėti jam kažką, kad jo gyvenimas pasikreiptų. Va čia jau yra mokytojas. Aš taip galvoju. Treneris tai atėjo, čia daryk tą, viskas baigta. O mokytas jau... Iškiai daugiau įsijungia tai, visko. Nu, aš taip galvoju. Ne, viskas gerai. Nu, tai paimkim, nu, tikrai neužgausiu ten tų fitness ten, nu, pavyzdžiui, treniruoklių salę. Ne. Nu, tai ateini, tu žinai, skaičių kiek prieimų, kiek to, kaip taisyklingai judesi atlikti ir viską. Čia ne, tu turi būti kaip tėvas, dievas, kai tu viskas dėl to ir yra, tos tradicijos, sakau, šokis, tas vaikrų pats, kuris... išreiškia tie kovotai, nu, jeigu tavęs negerbė, jeigu tu, kaip sakau, nu, tai ten ir viskas taip atmestinai daroma, bet, sakau, mano treniravimo patirtį, ne, tai tiek tu tokiu atveju, kaip, vat, pavyzdžiui, atėjo mergina, atėjo treniruotis, nu, tokia, jinai užsivedusi viskas, ir vieną dieną aš pastačiau į porą su berniukais ir pradėjo jie ten porose dirbti ir nežinau, kažkoks priepolis, ten panikos ar dar kažkai vert pradėjo viską. Nu, ir aš pradėjau su ją kalbėti, kas, kur, kaip, kame. Nu, ir supratau, kad buvo kažkokias tai patyčios iš vyro kažkokio ir jinai dėl to ir atėjo treniruotis visas tas. Nu, ir tada, kaip pasakyti, sugebėjau aš taip, kad pakreipti tą visą procesą, kad aš jau žinojau savo vaikinus, kurie tokie humaniškesni, kurie lengvesni. Nu, ir pastatydavau porą būtent su vienu vaikinu tokiu, kuris toks jau švelnesnis. Ir
paskiau dingo jie būdų kartu kažkaip tai baigė treniruotis, kaip ateina treniruotis. Ir po, nežinau, po pusės metų gaunu žinutę, kad ačiū treneriui labai, mes jau kartu išvažiavom kaip pora į Olandiją, gyvenam ir ačiū jums už tai, kad žinai. Nu, tai vat, yra, nu, va, susirado tai, tai yra antra pusė vienas savo, kita. Vienas kitą susirado, bet čia irgi yra gebėjimas. Love story. Ne, tai taip, bet gebėjimas pamatyti, nuskaityti ir nukreipti tą tikramą linkmę. Nu, žiauriai smagiai skamba. Jo, toliau yra ir visokių, ir kad tenka ir kai pradeda tos draugės, žmonas ar dar kažkas skambyti, man ten savo problemą šeimininės irgi sakyti, kad kaip čia jūs žiūrėjai, kaip nemokinat ne savo sportininko ar ta. Nu, vat, tai kaip čia dabar, ar kaip treneriu, kuris tik parodo treniruoklėse kaip daryti, o tu čia turi šeimos problemas neatsvesti, spręsti dar. Ir sakau, kiek ir prieš tai, kurie buvo mano treneriai, kurie irgi pats jaučiau, kaip jie, kaip lik ir kai išvažiuoja varžybas, kaip tėvai, ne, tenai ir pinigų duoda, ir rūpinas, ir pamaitina, ir klausia, kaip tau šeimoj sekasi, ar dar kažkas, tai va yra, nu, čia tas gyvenimas, nežinau, tai imkim tą filosofiją, tai... Tačiau ir mokytojas, manau, mokytojas, yra daugiau negu treneris. Jo, treneris yra mokytojo dalis, taip sakai. Tai tuose pačiuose Tailanduose irgi, vat, yra tas pagrindinis krūv mokytas ir jo mokiniai, kurie gyvena kartu, jo, ten treniruoja, viską daro, jie tą bendrą tą vysto, žinai, savo mokyklą. Tai va, mum, aišku, dar labai, kai nežinau, reikėtų padirbėti tuo atžvilgiu. Nu, ten kilo, ten tradicijos daugiametės. Jo, Europą, prie Europos einam vis dėlto, einam prie tų humaniškumo, čia vis dėlto, nu, toks vyriškas, kaip ir kario kovotojas, sakau, kovos menas, ir kur kiti vadina, čia begalviai, nu, dar kažkokie, nu, nežinau, aš nesuprantu, žinai, tai mes turim ir tų, ir smegenų toj galvoje, neišmuštas visus, sugebam ir mokslus baigti, aišku, ten gali sakyti už lašinius, ne už lašinius, ir sugebam ir magistratūrą stoti, ir toliau studijuoti, ir mokinti, lektoriauti, ir nukreipti, ir nu, sakau. Tai va, tam aš darau podcast iš tų vienas iš tų dalykų ir buvo, kad parodyti, kad kovos menų, nu, ar kovinį sportai nėra tokie, kaip žmonės įsivaizduoja. Ir iš tikrųjų, aš pats kuo daugiau kalbu vat, su įvairių kovos menų, sakykime, ar sporto stilių šakų treneriais ar žmonėm gyvenčiais, tuo aš vis matau, kad iš tikrųjų tai nėra taip, nu, natūralu, kad ten žmonės nesibučiuoja, bet ta prasme, tai nėra taip brutalu ar taip žiauru, kaip gali atrodyti, visiškai nesusipažinu su tuo, iš tikrųjų. Tai vėlgi, sakau, priklauso nuo, imkim, trenerio mokyto. Nu, galbūt, yra kažkur, aišku, ten rusuose, nežinau, aš toliau, tokių ten... daug yra dabar taip, atsiradę, bet... kurie vaikosi tos pinigo komercijos, aš kietas, aš kaip gražiai, aš jau raumenukai, nu, va šitas tas, nu, aš nežinau, vieno gero, aš nežinau, profesoriaus buvo pasakymas tokia ir parašyta, nereik žiūrėti į išvaizdą, bet reik žiūrėti į ką duoda tau tas žmogus. Gali jisai būti ir ten pilvukas, ir dar kažkas, nu, nesikspekas, ar dar kažkas, bet jo bendravimas, jo žinios, jo patirtis, praktika ir ką jisai tau duoda. Nu, kokius rezultatus jo, kaip jo, gauni galų gale. Tai gražu, ne, jaunimui matyti gražius berniukus, ne, ten ta, tik tai, kad paskiau nenudegtų, kad paskiau neatsirastų, ne, ten tų traumų ar dar kažko, tai nes, nu, daug kas, sakau, vaikosi dabar tie kovos menai, gaunasi kaip komercijos šaltinis, taip, kuris veža visus, nes galbūt tie, nesakau, tas fizinis aktyvumas, fitnesas, ar dar kažkas, jis ieško naujų formų. Nu, dabar sportas apskritai auga. Jo, bet atsibosti tam žmogui galbūt vieną, jis nori kažką tai ir nori įdėti kitą veiklą ir zumbą ten dar kažką, nori ir kovos menus pabandyti, kaip ten, ką, nes sakau, dabar vat, su aktyv treningu teko tie, kur yra ten fitneso treneriai, pravesti treniruotę, būtent Muay Thai, tai nu, nebuvo blogi atsiliepimai iš tų pačių patiko. Trenerių patiko, žinai, ir jie norėtų dar daugiau, jie norėtų istorijos išgirsti, ką mes kalbame apie tą būtent Muay Thai Tailando box. Taip. Sakau, daug labai istorijų yra ten visokių apie šitą kovos meną, ir, sakau, mane įsveža, patinka, ir
bet šiai dienai, kai sako, vis tų varžybų kickbokso galbūt daugiau, tai tenka ir kickboksą tenai, bet vėlgi... Nu, universa, kaip, kaip vis tiek panašios, kažkom tai galima... Galima, bet nu, ir imkim taip, kadangi aš pats praėjęs tų daug kovos menų, mhm. ne, ir tos, kai sakau, tos MMA kovos galbūt mano buvo net ir čiut ne skaitlingiausias, nu, vis dėlto skaičius, imkim ten, kiek aš atkovojęs, bet aš kovojau, kaip būtent Muay Thai, Tailando bokso, nu, aišku, ir tam kickbokse dalyvavęs, jo pagrindas, ne tas, kuris vežė, galbūt ten boksinė, bokso pradmenys buvo, nes treneris Sauliau, ir bokso tai buvo. Aš turiu dabar tau tokį ir klausimą. Kokius tris kovos menus pasirinktum, jeigu dabar tau sakytų, viskas nuo šiandien, tu turi pasirinkti tris ir kitų negalėsi sportuoti. Tik negali MMA rinktis, nes tu ten iš visko susideda, ir negali rinktis Muay Thai. Nu, imkim... Kokius sakytum pasiimu? BJJ. Dėl to, kad ten irgi yra, kadangi irgi treniravausi pats, bet nu, nėra tik daug, turiu ten tą jau ir diržą suteiktas iš Brazilijos atvažiavęs buvo toks kavaka. Tai ten man, nu ten yra iš vis irgi šachmatų partija. Ten jo, jo. Ten jau reikia gebėti, kampus išgaudyti, svorį pernešti. Ten vėl paimti yra su kimono, be kimono, ginaugi, žinai, tai vėlgi ten irgi yra, ten, nu, kaip pasakyti, ten yra menas, yra kuri aš manyčiau, kad irgi norėčiau, kaip pasakyti, pasirinkti. Aišku, boksas. Be komentarų boksas, vis dėlto rankos, klasikinis. Klasikas, mugėjimas, be abejo. Visas tas dalykas, nu... Trečias? Trečias, gal, nežinau, jau į tą labiau iš tų karate jau imponuoja man tas Kikušin karate, kuris yra tas kontaktinis jau, kur yra inkišotakant krintantis lapas, nu, man ten, žinai, bet jie dabar irgi kažkaip keičiasi visas tas, bet vat, vis dėlto vertinu tą, kai yra, nu, kontaktas yra, ne žmogus, pajaučia skausmą, jam ateina čia ir supranta, ką reiškia skausmas. Nes vienas iš psichologinio rengimo būdų yra, nu, kaip nekeista, yra skausmo, ten tas lenkščiai visi tie, tas skausmas. Taip, yra tas be abejo. Vėlgi ir tu, jeigu supranti, kad skauda, ne, ir kaip skauda, galbūt tu nesužalosi kito, arba atvirkščiai. Kitaip visokio... suprasti tuos dalykus, nes žmonės, taip. Žinai, prisižiūrėjus vien televizoriaus, tai visai kitas vaizdas. Ne, tai reikia pačiupinti viską. Ir kai sakant, irgi, kai sakau, nu nebijokit, nu ateikite į klubą, pabandykite tą pirmą treniruotę, daug klubų, kurie nemokamai veda pirmas treniruotės, nes aš bijau, aš nežinau, aš nenoriu galbūt ten kažką, tai ar su draugu eisiu, ar ką. Nebijokit, ateikit, pabandykit, patiks, nepatiks. Nepatiks kitur. Ne, kitur nueisit, tai šiai dienai teisė yra rinkti, žinai, vėl. Bet, sakau, mano filosofija, mano principai, tai yra bendruomenė, tai yra komanda, kolektyvas, kuris ateina, pabūna, pajuda, pasportuoja. Susidraugauja. Varžybinė yra varžybinė, ten jau jie, kai sakant, čia yra darbas kitas, jau irgi. Bet, tu turi jaus malonumą ateiti čionai. Ir, nu, jau pripažinkim, kad tie 90 metų Rusijai, jie jau turi, jau tas klubas, jisai turi būti jau europietiškas kažkoks, tai vat sakau, ką ir... Kitas požiūris jau dabar jau sutinku. Padėkot norėčiau, sakau, Šiaulių vaikinam, kurie sugebėjo vat įdėti finansinės investicijas ir į šitą klubą atidaryti grinai. Nu, labai tikrai fainai įrengtas. Man patiko, tai wow, galvoju, kur čia filmuoti, nes tiek daug gražių kampų, kitaip sakant. Norisi geriausiai įsirinkti ir galvoju, nu, bet čia bet kuris kampas labai fainai. Jo, nu, šitas klubas, ne, nu, tik tai antri metai, nu, spalio mėnesį tik tai praeitais metais susidarė. Antri ir tikėkimės, ir toliau gyvos dar 20... Tikėkimės visas taip, jis visiems atviras, prašom, nebijokite, ateikite, pabandykite. Dar toksai vienas klausimas, žinai, koks tavo požiūris yra, gal esi matęs, žinai, dažniausiai skeptiškas būna žmonių požiūris ir nenuostabu į kovą be kontakto tą vadinamą, bet aš turiu menį ne
Ne, ten... Kaip įvardinti, ta, kur, žinai, gal matai internete filmukų būna, kur vos nemintim, žinai, aš apie tokio lygio bairus. Tiesiog, koks tavo požiūris apie tai, žinai? Tegu ateina tas bekontaktis ir parodo, kad jisai kažką gali padaryti, ne, tada aš sakysiu, okei, šiai dienai aš netikiu. Supratum. Kai man įrodys, tada aš tikėsiu šiai dienai, nu, su tais visais, ten tais... Daug aš filmukų mačiau, kurie ateina be kontaktai, pradeda kovoti su... Kontaktu. Ir, gauna ir kontakto. Jo, gauna kontakto, gauna žaibą ir tas be kontaktis nukrenta nuo kontaktinio žaibo. Nu va, vėl aš, žinai, sakau, jaučiuosi kaip tyrėja, žinai, toks, aš pats irgi, aišku, nu, skeptiškai žiūri į tai, bet, žinai, sakau, nu gal vieną dieną kas nors sakys, tu aišku, žiūrėk, parodysiu ir... Nu, tai žodžiu, dar ne šiandien tą dieną. Tikrai ne šiandien ir nu, kažkaip nežinau, nesitikė man ten tie visi dalykai, kad čia tokie vyktų, žinai, ir gebėjimai. Nu, ne, neįsivaizduoju. Galbūt okay. Reklama, gal šau, dar kažkas. Okay. O kuris tau labiausiai imponuoja aktorius iš kovinių tų vadinamų aktorių, kurie irgi, sakykime, populiarina kovos menus? Švarcinegeris, Stalonė, Van Damme'as daugiau yra tų aktorių. Čia, aš, ne, klasikiniai. Mane jie iš tikrųjų įkvėpė ateiti kovos menus. Ar nėra tokio, kurį mėgsti, va, sakai, visada pažiūrėsi filmą su tom aktoriu? Ne, žiūrau su visais, tai man nėra toks, kad kažkoks išskirtinis būtų, žinai, kažkas. Tai, nu, tai, aišku, vaikystė, kai žiūrėjau Bruce Lee, tai būdavo Bruce Lee, ten toks jau, ne, ten paskiau atsirado tie visi kiti meistrai, Chuck Norrisai, ten Lundgrenai, ten visi kiti, bet aš tokio kaip pastovaus nelabai, aš tokio aktoriaus, kad kažką turėčiau. Ateina naujų, tikrai neblogų aktorių, kurie vaidina tos kovos scenas, bet tokį, kad vieno turėčiau skirti. Na, žodžiu, Bruce Lee buvo pradinis tas, kuris nu, imkim taip, imkim jo, čia ta sena tokia tradicija. Nu, Bruce Lee, tai, jo, jisai tikrai daug idėjas. Žiūrėdamas ir tie filmai tokie veždavo, žinai, paskiau tas Chuck Norrisas, paskiau Jackie Chanai. Nu, jo. Ok. Sauliu, o kaip tu iš patirties irgi, kaip tu galvoji apie kovinį, vat, nu, apie Muay Thai šiuo atveju, arba apie apskritai kovos menus, ar padeda jie versle? Aš nekalbu tiesioginę tą prasme, kai gal 90-aisiais padėdavo, bet aš kalbu apie tai, kad, nu, aš taip galvoju, kad žmogus čia ateina, jisai išmoksta kovoti, kas versle irgi reikia kovoti, nu, ne tą pačią prasme, bet tu nuolat, ar susidėlioti galvą, kad ramiau žiūrėti į situacijas ir panašiai. Ar daug tenka treniruoti dėl verslininkų, ar kaip? Ir tikrai yra tų verslininkų, kurie ateina, ne tik verslininkai, bet ir galbūt gydytojai, medikai, kurie nori tavi, bet paimkim taip, kad aš imu kalbu apie sportą. Taip. Kiekvienas sportuojantis tam tikrą šaką, ne, ar ten verslininkas, ar mes ten yra jau vėl kova su savim, su viskuo. Taip, tai kiekvieną, nu, paimkim ir tą Muay Thai, nu, aišku, dvikovė yra, nu, specifinė sporto šaka, ne, vis tiek įturinti. Tai galbūt ir daugiau psichologiškai užgrūdina, galbūt dar kažką, bet ir kitos sporto šakos tikrai neįskiriu, nes pats praėjau nemažai, tikrai. Ir ypač komandinės, ir kolektyvė bendravimas. Ir vėl ta psichologija ir viską tikrai padeda, duodu 110% pasakyti. Neįskiriant kažkokios Muay Thai ar kickboks ar boks, bet imant visas sporto šakas. Tai vėl, nu, aš jau nepradėsiu čia kalbėti, ką fizinis aktyvumas, ne, ir tas judėjimas duoda. Čia, ne, duoda galbūt daugiau tokių psichologinių faktorių, nes, nu, sakau, toks biškiai galbūt ir grubesnis, žinai, ir ta tokia jėga, žinai, viskas, bet aš manau, kad kiekviena sporto šaka, jinai padeda žmonėm ir tam pačiam versle, nes kiekviena sporto šaka ūkdo laimėjimo, kai sakant, sėkimą laimėti kažką, norą laimėti, tai viską, ir norą laimėti. Siekti, užsibriežti ir siekti. Taip, va, būtent ir sakau, net nėra kalbų. Okay. O dar, vat, man visada rūpintis klausimas, žinai, ir aš, kadangi pats esu nedidelis, žinai, 70 kg,
man visada toksai klausimas, ar besitreniruojant Muay Thai, grinai apie Muay Thai, čia jau būtų tada klausimas, kaip kovos meną, ar kiek man maždaug užtruktų laiko, nu vidutiniškai įman taip, sakykim, kad aš galėčiau įveikti žmogų, kuris yra 120 kg. Nu, ne visa, netreniruotas, sakykim, nes faktas, kad lemia svoris nemažai, manau, jeigu būtų vienodai treniruosi, tikriausiai svoris lems biškį. Ne, tas svoris, aišku, automatiškai daug ką lemia. Mm-hmm. Įsivaizduok, jeigu tu sugebi pajungti savo smūgio jėgą, savo kūno masę, taip. Tai įsivaizduok, kokį smūgį tu sugeri 120 kg, ne, tai visą tavo, tik tai viso labo 70 kg. Ir čia kalbėti, kiek man įveik, neįveik, nu ne, čia yra sportas, kuris turi griežtai apibrėžtas taisyklės, yra svorio kategorijos, yra taisyklės ir viskas. Nu aš čia nesiekiu kažkokiu, tai ten dar tu nugalėsi, tą negaliu pasakyti. Nugalėsi. Galbūt. Bet ar įmanoma bestreniruojant Muay Thai, vat sakykim, aš kalbu labiau. Viskas įmanoma. Einu gatvę, tušku, atėjo, priskabino, nu toksai, vat, daravas jau 120 kilų. Vėl dar kartą sakau, čia psichologija lemia, galėtų būti ir ten 60 kg, tu gali ir patiesti tą 120 kg. Viskas priklauso nuo tavęs, nuo tavo psichologinės būsenos, nuo tavo įdirbio, nuo tavo automatizmo, nuo tavo greičio, kaip tu sugebėsi atlikti. Nuo tavo įgūdžių, tai čia sakau, nu, paimkim tuos lengvučius, kurie šiai dienai nu, ir šitą žinatelį Remigijų Morkevičių, kiek jisai, šiai dienai, imkim taip, nenuvertinu Sergejaus pasiekimų, bet man šiandienai, imkim, Remigijus Morkevičius yra labiausiai pasiekęs lietuvis kovos menuose, ten imkim tuose, nes vėlgi žemesniuose svoriuose yra labai didelė konkurencija. Kaip pavyzdys, pasaulio čempionate vienoje svorio kategorijoje pas mus buvo 75, vat 71, 32 žmonės. Tai kiek daug. Reikia prakovoti, kad laimėti. Tai vat automatiškai, jeigu lengvesnį svorio kategoriją tu pasieki tą rezultatą, tu, nu, tu didesnį tą atranką praėjai. Tu daugiau atipat kovų. O sunkia svoriuose būna taip, kad tu ir mažiau tų sunkia svorių kovoti vis. Bet dievė nenuvertinu, sakau, ir Sierų, ir kitų kovotojų. Nuopilnu šitą dalyką, tai vėlgi ir negaliu, sakau, lyginti. Čia yra sportas, o ten gatvėje jūs ten vadinkit kaip norit ir kaip ir sakau, viskas priklausys nuo jūsų psichologinės būsimos. Nes žmogus, kuris nėra treniravęsis, galbūt jeigu jis yra treniravęsis, jisai toj situacijoje stresinėje labiau nepasimes, negu tas, kuris nesitreniravo ir sugebės. Galbūt įsisukti iš smūgio, pabėgti ar dar kažką padaryti, žinai, ar, aišku, apsiginti. Tai čia nu, nesulyginimų dalykai. Okay. Viskas nuo čia priklauso. Nu jo, sutinku, svarbu. Ar tu 60, ar tu 70, ar tu 120, vėl, sakau, čia. Pasauliu ir pabaigai klausimas, ar pačiam teko panaudoti gatvėje Muay Thai? Nu, aš nemanau, kad tu užpuldinėjai ką nors, bet tikriausiai, ar... Atvirkščiai. Nemeluosiu, teko. Nemeluosiu. Labai nukentėjo tas užpuolikas. Visai būdavo, visai, kai sako, jaunystė, kvailystė, visko būdavo, bet kaip ir sakau. Bet tu pavojingas, aš galvoju, nueini į šokius, gerai šoki, nes lankiai šokius. Ir tada ateina kas nors, kam nepatinka, kad tu čia taip gerai šoki. O da pasirodo, tu ir Muay Thai čempionas. Jo, matai, aš visiems dabar ir kartuoju. Ateina, nu, toks, nu, raumenų prisipūtęs, toks, nu, nevaldo savo kūno. Aš sakau, žinai ką, gal nu, nenorėtum nueiti į šokius, nes ten lakstumas, plastiškumas, kūno valdymas, visą tą visą, sakau, gal ten pirmai, nes labai sunku išlanksyti tą žmogų. Aišku, nu, su merginom yra daug paprasčiau, jos viską labai greitai pagauna, jos tai viską, bet irgi sakau ir merginom, nu va, nevaldot kūno savo, viskas, savaitgalį eisim į šokius, mokysime šokių judesiuko, o paskiau grįšim į kovos menų salę. Tai va, tai imkim taip, kaip ir sakau, kiekviena sporto šaka papildo vienas kitą.
Aš pasiimiau iš šokių tą lankstumą, plastiškumą, iš rankinio smūgį, galbūt tą išmetimą, tą reakciją, greitį, grumimąsi, ten iš futbolo vėl, ten kojos, ten nu, daug, ir sakau, aš nemažai, ir dziudo treniravausi, nu kiek aš, sakau, ir tą krepšinį praėjau daug sporto šakų, koordinacija atsiranda, judesių valdymas atsiranda, o čia reikia tą visą sukontroliuoti. Bet čia yra tokia mano, nežinau, kaip kova. Ar aš galiu, ar aš negaliu. Kova su svoriu savo, kai reikia svorį mesti. Kai atima tavo malonumą pavalgyti, kai reikia numesti 15 kg svorio. Irgi reikia kovoti. Dabar, sakau jau, tikrai sakau, liko keletą malonumų, netimkit mano, bet irgi reikia mes svorį, kadangi, nu, netaip jautiesi. Netaip jautiesi, kaip ta bačkutė. Nu, reikia palaikyti tą visą laiką formą palaikyti. Mhm. Bet aišku, jeigu per daug numetų, tai ateina koks 100 kg letina, žinai, ten mušti ir leki, kaip tai turi būti toks biški mastas. Jo, tą atrasti, bet reikia, žinai, pasižiūrėti. O sveikatos, patikėkit, kaip ir sakau, fitneso treneriuose reikia tik parodyti, kaip pratimą atlikti ir pasakyti, kiek kartų čia reikia. Letinas laikyti, dirbti, atlaikyti smūgius. Pačiam, tavo vyra rankos, viskas, nu, pačiam. Čia pat, yra vargas. Ne taip paprasta, kaip atrodo. Aišku, gali ateini, tris tiesus vienas smūgis, koja kriaušia ir muškit. Ne. Tu turi išmokinti A raidę, tu judesi turi išmokinti. Tai va, tie šokiai man ir rankinis ir visi tie. Viskas atvedė į čia, kur esi. Jo, ir mano mintis yra tokia, nežinau, jeigu gal jinai įsigyvendys, kad nu, tos sporto šakos, ne, tarp jų konkurencija, tai finansija, dar, bet ne, nu, vienas kita, kad papildytų, kad ateikit, nu, mes, kaip pasakyt, rankininkai atėjo pas mus, aš dabar noriu su savo berniukais nuėti į rankinio treniruotę ir pažaisti. Kažkokį niuansą persiimti. Galbūt jie, taip, nuėti ir ta, galbūt sportinį šokį ten, ta, nu, vis tiek įdomu. Ir va toks, galbūt, naujas ir projektas, ar dar kažkas. Tarp tų sporto šakų federacijų va, toks va, komunikavimas, keitimas nu, į savo patirtimą. Labai gera mintis. Čia, nu, čia mano mintis tokia yra į ateitį. Nes kuo tu, kaip tu užsidarai vienoje srityje, tu labai siauras tampi ir nematai kartais, nu, ne tiek gali tobulėti, kai tu kartais pasiimi visiškai iš netikėto dalyko kažkokį tai niuansą, galbūt iš šokio judisį, kurio tau vis trūksta čia ir nesupranti kaip ir nu, niekaip negali per tą prizmę pamatyti, o nuėjai šokius taip, ir tu, taip. Ai, tai va, ką man 10 metų sakė. Tai, nu, tai imkim, aš jau ir dabar žinau, kaip ateina, kaip sako krepšininkai, ir kas, nu, reikia sutvirtėti, reikia, aha, kur tu žaidi centre, ne, reikia ta, tokios agresijos, grumimusi, viskas, bet yra problema, treneriai turi žinoti, kad jeigu pradėsi kovos menų sportuoti, vėl metimas pablogės ryšiukas, kerta per ryšiukus ir tas plastiškumas dingsta. Vėl, tam tikri niuansai, ką gali duoti, ką gali gerai, kaip tu sakai, pasiimti ir ko nereikia. Ir, nes jo. Dingstent tie visi perinsi, dalykai. Ko nereikia ir vėl tai va, to nieks nebandė, kad pabandyt, nu, pasikeis patirtimą, ne, galbūt aš kažko nežinau, galbūt kažkas nežinu, tas ir tas bendradarbiavimas tarp tų sporto šakų. Tai, liuks, aš žinok, Sauliau, ir linkiu, kad man labai patinka tavo ta mintis ir aš ir linkiu, kad tau ir pavyktų įgyvendinti ją per artimiausių laikų iš tikrųjų. Ir ačiū tau, kad mane pakvietė, ačiū, kad sutikai pakviesti mane į svečius. Tikrai labai smagiai pakalbėjom, tikrai labai daug sužinojau apie Muay Thai. Aš visai žinau šiek tiek, bet tu man praplėtei tą visą mintį. Tai tam, kad mes čia pakalbėjom mane, bet tam, kad tu labiau suprastum, tau reikia ateiti treniruotę. Ir ateiti asmeninę treniruotę ir suprast. O tada supras, ne žmogus, kad tai nėra taip paprasta, kaip atrodo. Ir visur yra savi principai ir niuansai. Ir kai sako, noriu paraginti visus ateiti, nebijot, pajudėti. Ar pas mūsų į klubą, ar į kitą klubą kovos menų. Nu, Išbandykite, supraskite viską. Nebūtinai, vėlgi žiūrėkit trenerius, mokytojus. Tie, kurie yra, tikrai jūsų neleis ten, kai sako, atėjo į vieną klubą, sudaužė ir išėjo su fanarės. Ne, reikia stengtis ir pas tos, kurie, nu, kurie moka mokinti, geba, gali išmokinti. Jo. Taip, aišku, visko būna ir lygio vietoj paslystam, bet nu, tai pabandyti reikia. Jo, tai
Dėkui tau labai. Tikrai daug sužinau ir tikrai nepažadu, kad greitų metų, bet tikrai norėčiau ateiti pas patį asmeninę treniruotę. Tikrai, tikrai, bet mes čia aptarsim jau ne prie kameros. Tai ačiū, Sauliau. Ir noriu pakviesti visus į Fighters and Fitness centras Kaunas. Vadinasi būtent. Kaune, ateikit, kontaktai bus apačioj, ateikit ir pirma treniruotė yra nemokamai. Pamatysit, Saulius tikrai neduos jums kovoti, kad išeitumėt čia su Fonkiam po pirmos treniruotės, o tikrai supažindins ir ateikit ir pabandykit ir skatinu sportuoti ir išbandyti kovos menus ir tikrai kovos menų veidas, kiek aš kalbu šituose podcastuose, kovos menų veidas tikrai yra, netgi pats va, su kažkuo sakiau, išduosiu, kad pradėjęs daryt galvau, kad jisai, nu, bus toks brutalesnis, bet iš tikrųjų supranti, kad... Nesuspausit man rankus, jau nutirpo, sako, silpnas 70 kilogramų. Kad tai yra tikrai žmonės su šypsena, žmonės su gerom emocijom ir jokai reikia dirbti, reikia sportuoti. Bet šiaip tai labai yra gera aura, geras vaibas. Tai skatinu sportuoti ir susitiksime kituose kovos menų podcastuose. Iki!